Sveiki! Šiandien laidoje žinomas autosporto ir Panevėžio regiono kriminalų žurnalistas, geriausiai galintis papasakoti, kaip gauti svajonių darbą, neturint tos profesijos aukštojo mokslo diplomo. Kviečiu žiūrėti Tomo Markelevičiaus sėkmės istoriją. Tomą Markelevičių šiuo metu daugiausiai pažįsta kaip autosporto ir Panevėžio regiono kriminalų žurnalistą. Neretai šis žmogus į įvykio vietą atvyksta anksčiau nei policija ar greitoji, paspalvinga jo Mitsubishi Colt mieste žino net vaikai. Tačiau pats Tomas teigia, kad dirbs būtent tokį darbą nežinojo net tada, kai jau reikėjo rinktis profesiją, bet netikėtai atsidūrė tuomet sėkmingai veikusioje Aukštaitijos televizijoje. Visiškai dar kažkaip neieškojau darbo, baigiau 12 klasių, bet dar nebuvau taip nusprendęs, kad reikia ieškoti darbo. Kai mano tėtis pamatė vienam iš Panevėžio laikraščių skelbimą, kad Aukštaitijos televizija naujam sezonui ieško darbuotojų, reporterių, žinių, laidų vedėjų, operatorių. Nu ir kažkaip parodė, sako, tai gal pabandyk, aš taip iš pradžių sudvėjojau, sako, tai ką aš ten, sako, labai ten sugebėsiu padaryti, sako, filmuoti ar montuoti ar ką, nežinau. Tai, sako, vat, parašyk ar paskambink, sako, na, iki pokalbį pasižiūrėsi, koks ten darbas, koks pobūdis, gal, ta prasme, tiks patiks. Na, taip ir padariau. Atsimenu, tą dieną mes kaip tik su draugais ruošėmės važiuoti prie žerų į sodybą. Aš jau buvau susiskambinęs su televizija, kad na, kažkurią dieną mane pakviesi pokalbį. Na ir tą dieną, kai mes jau susikrovėme visas palapinės daiktus, šašlykus ir viską, jau ruošėmės išvažiuoti praktiškai iš miesto, staiga gaunu skambutį iš Vestos Jėgminaitės, kuri pakvietė vat, atvykti į dar vieną pokalbį, pasikalbėti šiek tiek plačiau apie tą darbą. Tai visa kompanija čia vat, kiemė, vat, po langais palikau, sakau, pabūkit čia, reikalas svarbus, sakau, pusę valandos, gal valandą, gal pusantros palaukit, aš vat, tuoj greitai ir paskui važiuosim, o dabar man, sakau, svarbus reikalas sprendžiasi. Mūsų kolektyve tuo metu, kai dirbau, buvo 4 moteris. Na, ir mes visada sakydavom, kad būtų labai gerai turėti vyrišką balsą, na ir aišku, moteriškom kolektyve vyrą turėti irgi labai norėjosi. Bet kaip žinia, Panevėžyje surasti vyrą norinti dirbti žiniasklaidoje iš tiesų buvo labai sudėtinga. Na ir netikėtai gavome CV iš Tomo Markelevičiaus. Aišku, labai nustebome, nes CV dar buvo parašyta, kad jis mokosi dar 12 klasėje. Na, neturėdamas patirties, na bet tiesiog buvo labai gražus motyvacinis laiškas, kad jis labai nori tokio darbo, labai svajoja ir gali padaryti bet ką. Tai vat mes pagalvojom, kad na, entuziazmo pilnas, gal pabandom pakviesti pokalbį. Aišku, kai atėjo jis į pokalbį, tai dar dabar atsimenu tą momentą, nes atėjo toks labai kuklus, labai toks, na, nedrasus vaikinukas, kuris labai bandė panevėžietišką savo akcentą nuslėpti. Tačiau kuo daugiau jis bandė nuslėpti, tuo juokingesnė jo kalba gaudavosi. Na, bet Panevėžyje gyvenam, tai normalu. Per pokalbį jis tikrai labai sužavėjo, tačiau direktorė mano labai tuometinė direktorė gana atsargiai žiūrėjo. Ir nors mes davėm jam šansą pabandyti, berods 2 savaitės, pasižiūrėti, kaip jam seksis, kaip jis įmokysis, nes jis tuo metu neturėjo absoliučiai jokios patirties, jokio supratimo, kas tai yra televizija, kaip yra dirbama ir taip toliau. Ir aišku, tikrai labai kliuvo jo panevėžietiškas akcentas. Kadangi mūsų kolektyvas buvo iš tiesų labai linksmas ir mes vieni kitiems darydavom visokių bajerių, kadangi Tomas buvo naujokas, tai bandėm išmokyti ir jį tų visokių niuansų ir taip toliau. Aišku, tie mūsų visi bajeriai dažniausiai buvo susiję būtent su tuo, kad na, jisai persilaužtų ir nebekalbėtų panevėžietiškai. Ir netgi buvo tokia situacija, kaip skaitė žinias ir mes jam specialiai parašėm tekstą, kuriame buvo na, nukirptos galūnės, ką mėgsta daryti panevėžiečiai. Tačiau jis puikiai išsisuko, suprato bajerį ir labai labai greitai įsiliejo į kolektyvą. Tačiau direktorė man tikrai tuo metu pabrėžė, kad na, jeigu tu jį sugebėsi išmokyti, jeigu jis sugebės persilaužti, tada dirbs. Nors tikrai pabrėžė, kad tuo labai abejoja, nes jis tikrai buvo labai jaunas, labai nedrasus. Iš pradžių buvo gana sunku adaptuotis prie tos visos, sakykim, sistemos ir reikėjo labai planuoti laiką, reikėjo labai gilintis į temas, išmokti daug ko naujo, na, iš pradžių buvo išties gana sunku, na, tačiau pamažu įsivažiavau ir susibendravom su visais kolegom, na, ir galiu pasakyti, kad, na, tai buvo išties geras kolektyvas ir tokio antro turbūt sunku būtų atrasti. Tuos mano reportažus Vesta ar Kristina
taisydavo iš pat pradžių gan nemažai, sėsdavau perrašyti iš naujo ir kol pagavau tą kampą, kaip ten ir ką reikia daryti. Tačiau su lietuvių kalba niekad nesipykau, matematika galbūt visi tikslėjai mokslai buvo mano silpnoji pusė, tačiau lietuvių kalba, gramatika, rašyba, viskas puikiai sekėsi. Teko tik iš pradžių susitvarkyti su tuo panevėžietišku akcentu, kaip na, iš gatvės, sakykime, atėjęs tu tas galūnės nukirtinėjai ir visai netaip kirčiuoji kažką, tai teko persilaužti ir išmokti kalbėti normaliai lietuviškai. Tai tas visai pavyko. Kadangi artėjo tas momentas, kada kaip ir tas vadinamasis bandomasis laikotarpis Tomo baigėsi, ir man direktorė pasakė, kad na jau, aš sako, tikrai mažai tikiu, kad jis gali, tačiau aš jo akise nuo pat pirmos dienos gal netgi mačiau tuos žiburiukus. Ir gal man jisai savotiškai priminė mane pačią, todėl kad aš televizijoje pradėjau dirbti irgi po 12 klasių, neturėdama jokios patirties, išskyrus tą begalinį norą. Pati mokiausi, pati daug stengiausi ir labai labai norėjau. Tomo akise mačiau lygiai tą patį, todėl gal aš ir tikėjau, kad jisai tikrai gali. Iš tiesų manau, kad Tomas yra pavyzdys jaunuoliams, kurie turi savo svajonę, tačiau iš tiesų bijo ją įgyvendinti. Tai reikia begalinio noro, drąsos. Ir tikrai visi tikslai bus pasiekiami. Ir iš tiesų, neturėčiau taip sakyti, bet diplomas čia, na, taip jis yra reikalingas, jį turim turėti ir turim įgyti profesiją. Bet kaip ir pats Tomas, kaip ir aš, mes specialybės ir netgi ne po vieną įgyjome dirbdami televizijoje. Taip kad tik Tomas yra tas žmogus, kuris sugebėjo įrodyti, kad jis gali ir kaip matau, jam dar iki šiol labai puikiai sekasi. Televizijoje Tomas Markelevičius dirbo apie 4 metus. Visą reporterio bei žinių diktoriaus darbo patirtį žurnalistas vadina nepamirštama ir nepakeičiama. Jų greta darbo sekęs pomėgis vėliau tapo pagrindinė veikla. Ta žinia skaityti pradėjau iš tikrųjų labai greitai po to, kai tapau reporteriu. Vos pradėjęs dirbti televizijoje, padirbęs reporteriu, nežinau, nu gal 3-4 mėnesius buvo pasiūlyta man vest žinias. Tai atsimenu kaip šiandien, kad į darbą ateidavau ne nuo 8 ar nuo 9, kaip visas, sakykim, kolektyvas, ateidavau ir 7 ar prieš 7, sėsdavau prie žinių stalo, įsijungdavau praėjusios dienos žinių įžangas ir, na, tiesiog vienas prieš kamerą jas kalbėdavau, ateidavo tuomet darbo kolegos, peržiūrėdavo įrašus, pasakydavo, kas negerai, kad čia atsipalaiduok labiau, čia labai susikaustęs. Pradžiui iš tikrųjų sėdėdavau prie to stalo, va, toks visiškai kaip numyręs, net galvytė nesaidėdavo. Tai vat buvo tokios šiek tiek baimės, sakykim, prieš tas kameras, bet paskui apsipratau ir jokių problemų, bet pamenu, kad mano pirmasis eteris, aišku, netiesioginiai tie eteriai būdavo toj televizijoje, bet pirmasis eteris buvo mano iš ties ir man pačiam juokingas, nes pamatęs vakare žinių laidą ir save už žinių stalo, na, iš tikrųjų, juokiausi labai, nes, nu, toks susikausias turbūt dar niekad nebuvo. Tai buvo tikrai labai didelė gyvenimo mokykla su perspektyvai tai, ką aš dabar dirbu ir manau, kad tai buvo tikras pradžiamokslis to, ką vėliau galima išvystyti didesnę, sakykim, žiniasklaidos priemonę. Tai šiuo metu dirbu vienam didžiausiu Lietuvoje naujienų portalu 15 minučių ir ta televizija davė tokios patirties, kad, na, šiandieninėme, sakykim, mano darbe viskas man praverčia, ką aš darydavau iki tol. Ir netgi galiu pasakyti taip, kad jeigu ne Aukštaitijos televizija, aš galbūt nebūčiau pastebėtas ir to paties 15 minučių, nes, na, nepaslaptis, kad su Aukštaitijos televizijos operatorium Tomu Žekoniu mes važinėdavom į ralius, į ralio varžybas nuolatos, vat, ir darydavom reportažus, filmuodavom, kalbindavom sportininkus. Aš dar paskui pradėjau ir fotografuoti, na, ir iš viso to gimė tokia man, toks mano hobis, kad į portalus tiesiog neatlygintinai, kaip, vat, sakykim, kaip skaitytoje, siūsti medžiagą apie ralio varžybą. Na ir kur mes nuvažiuodavom, pasidarydavom reportažų, aš dar prisidarydavau nuotraukų, išsintinėdavau portalam, ten portalai vieni įsidėdavo, kiti neįsidėdavo, bet tačiau, na, tokias kaip ir apžvalgas darydavau kartu su rezultatais, su interviu, su nuotraukom ir tą medžiagą tiesiog va, taip atiduodavau visiems šalis. Kaip visiškai nesiekiantis jokio pelno ir tiesiog, kad dėl to, kad man būdavo įdomu tą daryti. Na ir vieną dieną sulaukiu skambučio iš 15 minučių, kad na, mes matom, kad pakankamai įdomiai daug ir visur būni, galbūt norėtum prisijungti prie mūsų kolektyvo. Tai va, tai prie 15 minučių prisijungiau, na, gavosi taip, kad tuo pačiu metu, sakykime, užsidarinėjau Aukštaitijos televiziją. Lygiai grečiai dar buvau susiradęs darbą futbolo klube Ekranas, kuris irgi jau ant merdėjimo slenkščio buvo. Na ir vat, esant tokiai situacijai, nuėjau 15 minučių. Tai vat, galiu pasakyti, kad Aukštaitijos televizija buvo tas tikras didelis startas ir ta tikras didelis tramplinas į mano šiandieninį darbą. Ta tiesioginį darbą, kurį dirbau ir šalia dar turėjau savo hobį, savo pomėgį, jisai susiklošė situacijom, tas mano pomėgis virto mano darbu.
Na ir dabar, sakykime, dirbu tai, ką visiškai mėgstu, kas man visiškai patinka. Aišku, ir televizijai man labai patiko ir tikrai buvo faina. Tačiau išvysčiau tą hobį iki tokios situacijos, kad na, gavau tokį darbą, kad galiu džiaugtis tuo, ką dirbu. Ir nereikia kas ryt atsikėlus, ai, man šiandien vėl į darbą, vėl reikės kažką galvot mąstyti. Ne, aš kiekvieną dieną atsikeliu su šypsena į darbą, pasaka, kiekvieną dieną viską tokias naujienas, viską tokie įvykiai. Na, dirbu nebe tik prie automobilių sporto, sakykime, nuo ko buvo mano pradžia. Automobilių sportas ir apžvalgos naujienos kažkokios, na, prisidėjo prie to kiti automobiliniai dalykai, tokie kaip avarijos, kažkokie eismo įvykiai. Tai išplėtojau, sakykime, tą savo darbo visą amplitudę mano atliekamų veiksmų. Iki tie, kad tu ir panevežiai apie avarijas dažnai tenka mano paskaityti išvalgas ir aprašymus, taip pat ir sezono metu. Pamatyti vaizdų ir šalia varžybų, bei kitų sporto šakų automobilių – kroso, žiedo, drifto, slalomo. Tomas Markelevičius teigėjo, kaip ir darbas televizijoje, taip pat netikėtai, į žurnalisto gyvenimą atėjo ir pagrindinė veikla, vėliau tapęs autosportas. Tie automobiliai mano gyvenime atsirado vat, kartu su to pačiu nenaudėliu kolega Žekoniu, kuris 2009 gūdų rūdienį išsitempė mane kartu į Žemaitijos ralį. Į kurį aš pasiėmiau brolio fotoaparatą, nors kažkaip net nežinojau, kaip jį nusistatyt. Sutikom vietoj fotografų, pofotografavom kartu, parodė, kaip ką susireguliuot. Vat ir nuo tada tas kažkaip sportas man pradėjo patikti. Iki tol taip aš žinojau, kas yra ralis, kuris įvyksta, kaip jis įvyksta. Bet visiškai nebuvau nei jo entuziastas, nei didelis fanas, sekėjas ar gerbėjas. Vat per tą Tomą Žekonį ir prasidėjo tas mano... Pažintis prasidėjo tam su ralio varžybom, su apskritai automobilių sportu, tikrai daug važinėjom po Lietuvą, užsienius, artimuosius ir tolimuosius ir na, va, pamilau tą sportą. Buvo, kiek pamenu, paskutinis ralio kažkoks etapas. Tai man taip gavosi, kad aš neturėjau su ko važiuoti, sakau, Tomai, gal palaikysi kompaniją. Tomas sutiko, aišku, be problemų. Nuvažiavom, jis kažkaip labai nedrasus dar buvo. Tai aš ten jam parodžiau, viską paaiškinau. Bet jis tada labiau norėjo fotografuoti, kiek pamenu. Ir jam tie pirmini interviu nelabai kaip sekėsi. Buvo tada sezonė pertrauka ir mes į antrą ralį išvažiavom jau į žiemos ralį, ten jau buvo minus 30. Tai tada jau dirbo pusmetį aukštutės televizijoje, jau kaip ir prasilaužęs buvo. Ir reikėjo iš Latvijos paimti interviu vieną, rusiškai. Tomas nemokėjo rusiškai, tai sakau, paklaus, kaip trasa. Kak trasa? Tai Tomas paklausė, kak trusai? Tai Latvijos jam šitą klausimą neatsakė. Tai toks va, jokingesnis įvykis buvo nutikęs man su juo per pirmus ralius. Šiuo metu Tomas, kai tik turi galimybę, autosporto varžybose dalyvauja ir pats. Tiesa, neprofesionaliai. Pats pradėjau mėgėjiškai važiuoti, bet ne ralyje, o slalomo varžybose. Nusipirko vieną, antrą, trečią, paskui ketvirtą mašinytę. Visos jos buvo skirtos slalomo varžybom, o taip pat ir važinėjimai gatvėj. Na, jos legalios važinėjimui tiek lenktynėse, tik po miestą ir kažkaip užsikabinau ant to. Ralyje važiuoju vieną kartą per metus, tai būna žurnalistų ralis, bet dabar, ta prasme, ten ralio daug nėra likę, tai yra slalomas, greituminės rungtis, bet mūsų yra su vienu dar buvusiu kolega iš Aukštaitijos televizijos Tadu Martinaičiu vyriška tradicija, ta vieną ralį pravažiuoti kartą per metus. Vat, daugiau mes nevažiuojam, bet vat, kai būna žurnalistų ralis, Tadas mano šturmanas, aš vairuotojas ir nuo senų laikų televizijos, kai mes pradėjom važiuoti žurnalistų ralyje, kartu viename ekipaže, tai buvo tik tai vieneri metai, kai šturmanas buvo krikštynas ir turėjau ieškoti kito. Na, daugiau visi tie mūsų važiavimai yra senas geras duetas iš televizijos laikų. Tomas Markelevičius teigė, jog sėkmę darbę labiausiai lemia meilė jam, o kad žurnalistui sekasi liudyje ne tik tūkstančių skaitytojų peržiūrimi straipsniai, bet ir varžybos, į kurias kartais gali patekti nedaugelis. Galiu pasakyti, kad tam darbė man sekasi, nes na, pamatai tiek sporto šakų ir tokių varžybų, kurios yra vadinamos, sakykime, pasaulį pačiomis sunkiausiamis, nepaslaptis pernai metais. Tai yra šiais metais, sausio mėnesį buvau Dakaro dykumų lenktynėse, tai buvo Argentina, Bolivija, važiavom su Vaidotu Žala, Saulium Jurgelėnu, aš buvau kaip 15 minučių atstovas ten, irgi rašiau, filmavau, nemiegojau, nevalgiau ir visaip kitaip ten vargau, bet na, buvo išties vertas dalykas tų kančių, tų pasibandymo ir na,
įdėjęs tikrai nemažai darbo ir padaręs, na, gal 80% to, ką ten planavau, ir dar 20% man Dakaras tiesiog fiziškai neleido padaryti. Šiemet grįžtų vėl į Dakarą, su to pačia komanda vėl skrysim dar prieš naujus metus į Buenos Aires, į Argentiną. Na ir sausio mėnesį pradėsim dar vieną Dakarą, mano jau antrąjį. Dar vienas netikėtas posūkis Tomo Markelevičiaus karjeroje – kriminalai, dėl kurių žurnalistas Panevėžyje yra labiausiai žinomas. Dar dirbau Aukštaitijos televizijoje ir kažkaip vieną kartą visiškai atsitiktinai draugas Simonas Katuoka parašė man SMS žinutę, kad va čia yra tokioj gatvėj eismo įvykis. Na ir aš kažkaip vat, apie tas avarijas tiem portalam rašydamas pagalvojau, kad gal dar kokią avariją vieną kitą reikėtų įterpti eismo įvykį. Nuvažiavau į tą avariją, susirinkau informaciją, kaip kas ten išsiaiškinau, pasidariau nuotraukų, parašiau vieną kartą. Aišku, paskelbiau savo Facebook'e ant sienos, kad va, toks įvykis buvo, vat, prašom paskaityti, kaip čia kas dėjosi. Na ir kažkaip iš viso to išsiviniojo ta idėja, kad viešai paskelbiau savo telefono numerį ir paprašiau visų, kas gali, kas mato, kas ką nors pastebi. Parašyti man ar SMS, ar žinutę, ar paskambinti, ar dieną, ar naktį, jokią skirtumą. Nu, tiesiog duoti žinoti apie tai, kas įvyko, o aš savo ruoštų važiuosiu aiškintis į avarijos vietą. Na ir viskas išsivystė iki to, kad sakau, va, dabar 15 minučių ne tik prie automobilių sporto, bet ir prie tų kriminalų dirbu. Ir na, sieja Panevėžį mane, aišku, eismo įvykis, nes, na, kas liečia sportą, aš galbūt Lietuvos mastu šiek tiek labiau figuruoju, kas liečia fotografavimą automobilių sporto, o kas jie avarijas, tai taip, na, Panevėžį, ko gero, tiek daug nieks nepagauna, kaip aš. Ir jeigu Google'ai vestumėt kažkada, vat, ieškojau, taip, dėl damumo, Tomas Markelevičius, tai susijusios paieškos visas būtų avarija Panevėžyje vakar, avarija Panevėžyje prie Babilono, avarija Panevėžyje šiandien, viskas va, apie avarijas, va, taip ir sukasi Panevėžytas mano gyvenimas apie eismo įvykį. Žurnalistas pripažįsta, jog kartais eismo įvykiai sukrečia, juolab, kad dažniausiai korespondentas į juos atvyksta greičiau už policiją ar greitąją pagalbą. Tačiau vyras vertina tai tiesiog kaip pareigą, kurią turi atlikti, ir grįžęs iš įvykio vietos stengiasi matytas neigiamas emocijas pamiršti. Tų įvykių būna įvairių, nuo eilinio susidūrimo šonais žiedė, kur avarija visiškai apie nieką ir tai reikia susipildyti deklaracijas, na, iki tokių, kur iš tikrųjų įvykiai yra tragiški, su žuvusi žmonėm ir kartais tenka važiuoti ir toliau, ir greičiau, na, aišku, stengiasi visada laikytis, kiek įmanoma, tų kelių eismo taisyklių, atsižvelgia eismo situaciją, na, bet toks darbas, skubėti reikia, aišku, pas žuvusi tu niekada nepavėluosi, bet jeigu ten yra įvykis su sužeisai žmonėm ir važiuoja medikai, neturėdama švitrėlį juos aplenksi vargiai, bet pabandyti verta. Aišku, viskas priklauso nuo to, kokioje dėkingoje tu situacijoje, kokioje dėkingoje miesto vietoje tu esi. Galbūt vienu metu tu važiuoji avariją iš namų, ties iš lovos, sakykim, naktį, tai tau dar reikia apsirengti, susirinkti fotoaparatus, aišku, jie visą laiką netoli durų būna padėti, susižiūrėti, ar yra atminties kortelės, kad nebūtų, kad paskui reikia iš avarijos grįžti namo, kišti kortelę ir važiuoti iš naujo, kaip yra buvę. Na, stengiasi nuvažiuoti greitai, aišku, jeigu mieste esu kažkurioje vietoje arti tos avarijos, tai buvo yra ne kartą, kad nuvažiuoja į avariją, ten na, ir prispaustų žmonių kartais būna ir lauki tarnybų, ką, tiesiog tada dedi tą fotoaparatą į šoną ir eini klaus žmonėm, ko padėti, ar kad nejudėkit, sėdėkit, ar viskas tvarkoja, ten atjungi kokie akumuliatoriai automobiliai, jeigu ten įmanoma tą kapotą atidaryti. Tai va, tai tas darbas žurnalistinis tuo atveju palaukia, iki kol atvažiuoja tos tarnybos specialiosios. Na, bet kai jau atvažiuoja tarnybos, tai tada jau taip, tenka infotaparatą ir tą visą situaciją įamžinti. Dėl tokio atsidavimo darbui Tomas Markelevičius neretai yra kaltinamas iškreiptos Panevėžio miesto eismo situacijos skelbimu. Pats žurnalistas pripažįsta, jog jis išties dirba aktyviau nei kiti regiono korespondentai. Tačiau žmonės vien dėl to neturėtų galvoti, kad viename mieste įvyksta daugiau eismo įvykių ar kriminalų nei kitame. Prie tų mano išlėkimų vidurį nakties į tas avarijas, tai mano draugė jau priprato per pirmą pusmetį metus, sakykim, gal, nu, nes nu, viskas aišku, kad tai yra darbas ir tu gauni skambutį, tu važiuoji. Automatiškai stengiasi atsisakyti kažkokių vakarėlių ten, kad tu penktadienį, šeštadienį galėtum būti laisvas, galėtum visada važiuoti ir nebūtum toli nuo Panevėžio, kad jeigu kažkoks didelis įvykis, kas dažniausiai vyksta savaitgaliais, kai atsipalaiduoja visas miestas ir jau tada prasideda važiavimai, kas kaip nori ir kur nori, tai va, tada stengiasi, kad būtum visą laiką pasiruošęs, kad reiktų kažkur išlėkti ir taip būna tenka dieną, naktį. Bet dabar prasme, draugiai tai nebereaguoja, pilnai supranta, kad jeigu atsikėlus trečią, ketvirtą rytą manęs neras, tai man net neskambins, ta prasme, kur tu čia dingai, žinos, kad kažkokia avarija ir ryte jinai pati apie tą avariją paskaitys, sakykime, nes aš grįžęs iš karto surašysiu tą visą savo siužetą ir tik tada eisiu mėgoti, nepaliksiu rašymo rytui. Man patinka viską iškart padaryti, nes negali žinot, kad tu už valandas dar neatsikėlsi važiuoti kokią vieną. Tai va, tai tas darbo tempas, darbo grafikas, jis
toks dinamiškas verčia taip kažkaip išlaikyti tokį balansą tarp poilsio ir darbo, nes stengiasi išnaudotas naktį valandas, jeigu anksčiau naiti miegoti, ar jeigu duoda mūsų Panevėžio vairuotojai. Yra buvę tokių naktų, kad ir nenaini miegoti. Pamenu, buvo ta diena pirmadienis, atrodo visiškai apie nieką diena ten, na, kas galėtų vykti, kai savaitgalį jau ten visi, sakykime, neblaivus išsidaužė ar greičio mėgėjai nuskrydo nuo kelio. Tai viskas prasidėjo nuo vienos avarijos Pilėnų gatvėje, pakankamai ilgai ten viskas trūko, tada buvo kita avarija užmiestyje ir jau grįždamas namo iš tos avarijos užmiestyje gavau SMS, kad tam pačiam keli tik dar toliau partrenktas briedis, ten, taip pat su sužeistais. Na ir vėl teko apsisukti grįžti ir vat, kaip išvažiavau į tą pirmą avariją 11 nakties, tai grįžau 5 ryto ar 6 jau švintant, atsimenu, jau buvo šviesų ant kelio, jau paskutiniai darbai su tuo nugaišusiu briedžiu jau vyko paryčiui, taip kad vat, grįžti tada po tos nakties su trim nerašytais reportažais, susitvarkai visą medžiagą, nu ką, arba jeigu neturi suplanuotų darbų, eini nusnūst porai valandų, o jeigu kažkokie yra planai, tai nu ką, tą parą tenka nemegoti, bet niekam jis pripratė. Būna visokių iš tikrųjų žmonių atsiliepimų, va, tu čia tik tai kriminalai, tik tai avarijos, čia parašyk apie kultūrą, apie ten kokį vaikų darželį, ten kur iš popierių gėlyčių prisikarpė, sakykime, ir ten pakabino ant sienos, turim va čia gražių renginį, atvažiuok. Na, reikia suprasti, kad tie įvykiai nėra visiškai tokio nacionalinio svarbumo, kad kažkoks, sakykime, mokykla ar darželis turi ten savo klasės renginį. Aišku, tie kriminalai to Panevėžio nepuošia, bet na, nereikia užsidėti rožinio akinių ir slėptis nuo realybės ir sakyti, kad ne, čia mūsų miestas viskas tvarkoj, čia pėstėjai vaikšto gražiai, vairuotojai važiuoja visi blaivus, avarijų pas mus nėra, statistikai visur nuliai, žodžiu, gyvenam gerai. Ne, taip nėra ir nuo to nereikia bėgti, ta realybė tokia yra, kad teismas ir susideda iš to, kad tie įvykiai vyksta galų gale. Kartais tie įvykiai ir tų įvykių nušvietimas prisideda prie to, kad įvyktų kažkokie pokyčiai ir na, tas eismas visgi gerėtų. Taip, žmonės kartais nepatenkinti ir kad įvykio vietoj dirbu ir viską, tačiau na, tai yra darbas ir taikstaisi, ta prasme, su tų žmonių pretenzijom. Na, jeigu jisai pasakė, kad aš čia nenoriu būti kadre, tai tvarkoju, nu, aš neverčiu tavęs atsistoti prie mašinas ir man pozuoti. Bet jeigu tu pats nori ten salaus bambolį ateiti ir prie tos mašinas pastovėti, nu, tai aš tavęs nenuvysiu, stokai, jeigu labai nori. Tai aišku, tas, na, Skirmantas Pabedinskas, kaip kažkada jį peikdavo už tai, kad Panevėžį Čikaga liktai norėjo vadinti, ar ne, tai nemanau, kad tai buvo išpūstas reikalas. Tai tiesiog buvo situacijos atvaizdavimas, kokia ta situacija buvo tuo metu ir nėra čia ko slėpti, kad na, tų eismo įvykių ar ten kažkokių kriminalų mes laiks nuo laiko turim. Taip, turi visa Lietuva tų įvykių ir tų kriminalų ir tų avarijų ir sočiai ten jų yra ir ten kiekvienam žurnalistui užtektų ten po tris kasdien, bet na, tiesiog ne visi gauna tą informaciją, ne visi sužino, ne visi spėja nuvažiuoti, ne visi gal nori važiuoti, jau gal ten kai kurie ir motivacijos nebeturi kažkur važiuoti, ten daug metų dirbantis, jam gal viskas patinka, kai atnešta lėkštutės, na, bet aš noriu viską pasimti pats, tai toks mano darbas ir tuo jis man įdomus. Svajojantiems apie žurnalisto darbą Tomas tik dar kartą pakartoja, jog tokia veikla yra išties labai smagi, tačiau svarbu nepamiršti, jog ji reikalauja stiprios valios, greičio, psichologinio pasirengimo ir daugybės kitų savybių. Na, jeigu visa informacija yra man žinoma ir aiškiai, tai stengiuosi tą padaryti kuo greičiau, kad skaitytojas gautų ir tekstą, gautų ir nuotraukas, ir pastaruoju metu labai daug video medžiagos taip pat darausi, tai tą medžiagą taip pat stengiuosi kuo greičiau visą atiduoti. Jeigu kažkokių tikslių detalių nežinau, sakykime, tai rašau tai, ką žinau, o paskui aiškinuosi, tikslinuosi, kad nu, tas aplinkybės visos būtų pateiktos tokios, kokios jos yra, ir paskui, sakykime, galim tą tekstą atnaujinti, bet na, pradžiai stengiuosi paleisti. Nelaukiu kito ryto, kad iš policijos eismo įvykio suvestinės, kaip, sakykime, kiti portalai, kurie tų avarijų nesugaudo, kitą rytą iš suvestinės deda asociatyvę nuotrauką, sausą informaciją ir tai yra viskas. Na, aš tengiuosi, kad jeigu tai vyko mūsų mieste, sakykime, ar kažkur netoli, kad, na, turėčiau aš per tą valandą gerą nuo grįžimo į namus jau atiduoti visą medžiagą. Iš pat pradžių galbūt buvo tie kraupus tragiški eismo įvykiai šokiruodavo, kai, na, tu matydavai uždengtus arba neuždengtus žuvusių kūnus. Tačiau jeigu tu kiekvieną tą žuvusį imsi į galvą, sakykime, imsi į širdį, nu, tu tokio darbo tiesiog nepadirbsi. Na, supranti, kažkam yra skausmas, kažkam yra netektis, o tau yra tai darbas. Tu tiesiog padarai tą darbą, uždedi tiesiog varnelę, kad jis padarytas ir viskas, ir tu ėmėsi kito ir tiesiog, na, nekaupi savi visų tų pamatytų reginių ir nearchyvuoji tos medžiagos, ta prasme. Na, stengiasi viso to neišgyventi pats. Aišku, negali būti visiškai šaltakraujis žmogus ir prie
kažkokių artimųjų verkiančių ten su kamera nebėgs ir nepuls į akis ten, kas čia buvo jum ir kas čia iš jūsų šeimo žuvo, bet... Bet kartais to tokio nervų šaltumo reikia, kad tiesiog, na, pats neimtum viską tiek giliai į širdį, nes tokio darbo tikrai nepadirbtum. Šiandien tai buvo viskas, ką norėjome jums parodyti. Jei nespėjote pamatyti visos mūsų laidos, ją galite rasti puslapyje www.gntv.lt arba Gerų naujienų televizijos YouTube kanale. Iki! Laidos vedėja rengia Amalija, rankų darbo šiluma drabužyje.